M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine, Wolfie make me howl at the moon. Man, you're the finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Ar tu jaudinies? Dar kaip jaudinuosi. Čia Kleo. Tu jaudinies? Nerealiai. Gulija, tu jaudinies? Aišku, kad aš jaudintis. Argi nematyt. Frenke, o tu jaudintis dėl rytojaus. O kas rytoj? Keista. Tikriausiai dingo ryšys. Rytoj, Frankenstein, nuotraukų diena. Ir? Frenke, jokių būdų negalima nuvertinti nuotraukų dienos. Juk nuotrauka yra amžina. Kaip sniego senis. Ar jis neištirpsta? Ne, jeigu jį gerai nulipdau. Užteks istorijos pamokų. Metas imtis darbo. Kokio darbo? Naktinio vadų šou vadovėlio. Vau! Mes lyg dvinūkis. Kiek dabar valandų? Viskas gerai, dar tik 8. Bet juk 8 fotografuos. Greičiau. Jūs dar mūsų nenufotografavot. Maldauju. Atleiskit, vampės, turiu keliauti į kitą mokyklą. Bet mes visą naktį rinkome savo drabužius. Jums teks lūktelt kitos savaitės, kai sugrįšiu ir padarysiu papildomų nuotraukų. Ai, daug geriau. Gerai, kad jis sugrįš kitą savaitę. Kitą savaitę? Vadinasi, mums liko tik 7 dienos naujiems drabužiams išsirinkti. Baje, palinkuosim, palinkuosim.